šį saulėtą sekmadienį kartu su Samsung Climate Solutions. Leiskite jums visiems ištarti. Būkite pasveikinti. Atvykę į Kauno Žalgirio areną. Kuma prie Štepanovičio. Oi, geras derinys, išvestas metimo į užtvarą Kalaidzaniui. Matysim, ar pasiteisins Stenionio išleidimas į aikštą, Birutis iš viršaus. Kalaidzaki laužė, bando nusistumti, graži verpsė. Ir už nugaras paliktas. Lipkevičius. Ir pramuša Vytenis Lipkevičius, kalbėjom apie tą. Spėjo atlikti perdaimą panevežiečiai, Stenionis išmeta. Susirena ir Tominis. Susko, Sirvydis, Giedraitis, Butkevičius ir Smailagičius. Ir pastarasis gauna kamuolį baudos aikštelėje bei verčia taškus. Dviguba gynyba, puiki dviguba gynyba ir pabėga Bičkauskis. Kažkai iš pokrepčio. Labai dvigubinoje neblogai. Šiuo taškų 11 atkovotų kamuolių, 21 balas. Tad Bieliauskas, kaip nekeista, irgi po dvigubos savaitės, tik ne Eurolygoje. Bet iš karto, kai netaiko Stepauto, Lietkabelis dviesi, ateina pastinka Francisco ir čia idealiai. Kamuolį valdo labai gerai. Aikštą mato Silvenas Francisco. Kaip jis pats gali imtis iniciatyvos, taip pat puikiai žinom, Martynas Varno. Žalgiriečiai be tritaškių, sukrapštė vos 30 taškų ir čia kaip staigiai išleidžia. Tai vienas, nes panevežiečiai pataikė tą baudos metimą. Čia du prieš vieną gražiai kabino kamuolį Klaidzakis. Tomatas Rupštavičius, Francisco Mičelui, Mičelas atžengia atgal ir pataiko savo vos antrą tritaškį šiame Lietuvos krepšinio. O, fantastika. Aš mėgstu daug, kad tikrai gautų už dyką arba už labai mažą kainą. Ir čia Francisco įsisiautė. Atsitraukė Birutį Stepanovičius. Ir apgauna Birutį į kairę pusę. Techniškai atsispirė. Varnas prieš Meneką. Varnas. Wow. Varda provokuoja ir... Keurai pro Meneką. Karjeros rekordas ir po kelių dienų naujas karjeros rekordas ir dabar sekmadienį pataikytas labai svarbus tritaškis prie Lauryno Biručio, kuris žaidžia nugarai krepšį. Sunku pastumti tokią uolą kaip Stepanovičius, bet Biručius. Butkevičius iš toli, na čia jau galėjo iššaukti milžiniškas ovacijas. Carski imitavo perdavimą iš rankų į rankas, jo metimas netinklus Stepanovičius ir jį įveikė be trikdžių. Liestas kamuolys Francisco perdavimo metu, Giedraitis Biručiui, Birutis iš pokrepčio, plius 8. Nebėra prasmės prasižengti. To ir nebedaro Panevėžio 7-bet kabelis. Jie nusileidžia šį vakarą Kaune, Kauno Žalgiriui. Tautvydas Sabonis sulaukė sveikinimų iškovojus pergalę.